Sveiki. Sveiki. Finansų ministerija siūlo apmokestinti didesnės nei 100 tūkstančių eurų vertės nekilnojamąjį turtą ir beveik dvigubai padidinti minimalų mokesčio tarifą. Na, kaip paaiškėjo, 100 tūkstančių ne nuo būsto vertės, o nuo vieno žmogaus, tame, kuriam tas būstas priklauso. Sakykit, o kodėl pasirinktas toks kelias? Ar nebūtų geriau padaryti visuotinį nekilnojamo turto mokestį, kur mažo turto vertės savininkai mokėtų simbolinį mokestį, na, didesnės mokėtų didesnį? Ar tai nebūtų logiška ir paprasčiau? Ne, iš tikrųjų, jeigu tai prisimint, pernai metus panašus projektas buvo pateiktas dėl antrojo būsto apmokestinimo. Bet iš tikrųjų, ką mes ir komitete kam prieštaravom ir ką pamatėm, kad tai palietė labai didelį žmonių ratą, tai virš 100 tūkstančių asmenų. Ir iš tikrųjų, ar yra teisinga, kai žmogus turi ten tūkstančio vertės būstą, galbūt netgi negyveno, bet irgi su centra esanti ir už jau turėtų mokėti mokestį. Bet iš kitos pusės, į ką mes turime atsižvelgti ir rekomendacijas. Tai be po rekomendacijas, tarptautinio valiuto fondo rekomendacijas, kad reikia taikyti progresinius mokesčius, nes kuo brangesnis būstas, to turtas, sakykime, turėtų didesnius mokesčius mokėti. Tai iš tikrųjų, va, šis projektas tą ir atliepia. Bet juk jis gali būti ir progresinis, ir visuotinis. Tai iš tikrųjų, progresyvumą atliepia, visuotinumo ne. Bet iš tikrųjų tai paliečiu to žmonės, kurie gali tą mokestį sumokėti. Nes jeigu tu jau gyveni brangiam būstą, tai tu ir didesnės galimybės turi jį mokėti. Na dabar toks įdomus dalykas, kad paliečia 37 tūkstančius, taip skelbiama taip, žmonių, iš jų 26 tūkstančiai vilniečiai. Tai kaip čia yra, ar atsitiktinumas, kad valstiečių žaliųjų valdžia labiausiai apmokestina būtent vilniečius, kurie nebalsuoja už valstiečių žaliuosius? Ne, iš tikrųjų čia kaip bebūtų, tai yra registrų centro duomenys. Kokias yra būsto vertės, ar tai būtų Kaunas, ar Vilnius, ar kitas miestas. Natūralu, kad Vilniui būstas, galima sakyti, yra vienas iš brangiausių visoje Lietuvoje. Bet čia tikrai nėra kažkokio atsižvelgimo, kad į vietovę, nes tai yra registrų centro duomenys. Ne, bet faktas toks. Vilniečiai nukentės, jeigu taip galima sakyti, labiausiai. Nu, iš tikrųjų, klausimas, ar nukentės, jeigu šeima asmenį 100 tūkstančių, tai vadinasi 200 tūkstančių. Tai ar iš tikrųjų 200 tūkstančių yra ta riba, kur nepakeliama našta, ar Vilniuje yra daug brangesnio būsto negu 200 tūkstančių? Įstatėme palikta išimtis. Žadama neapmokestinti nekilnojamojo turto, kuris visas ar kurio dalis naudojami pajamoms iš žemės ūkio veiklos gauti. Ar tai irgi tik atsitiktinumas, kad valstiečiai paliko tokią išimtį valstiečiams? Ne, iš tikrųjų tai nėra nieko naujo. Čia nėra naujas kažkas išrastas. Tai yra eilę metų taikomas išimtis. Taip, bet ta išimtis ekonomistų vadinama gyvulių ūkiu. Tai gyvulių ūkis šitoje vietoje yra paliekamas ir vėlgi ūkininkams yra daroma išimtis. Iš tikrųjų, labai gaila, kad tas gyvulių ūkis yra suverčiamas tarsi žemdirbiai, tai yra gyvulių ūkis. Ne tik žemdirbiai, apskritai toks išimčių politika. Bet visuomet mes turim suprasti, kokioje mes esam rinkoje. Mes turim konkuruoti su viso pasaulio rinkos ir produkcija. Ir jeigu mes dabar bandytume savo žemdirbius įstumti į kitas konkurencijos sąlygas, tai tada klausimas, ar tų žemdirbių mes iš vis turėtume tiek, kiek dabar turim. Tik žemdirbiai, kurie norėtų išimčių savo. Ne, bet iš tikrųjų skaičiai sako, ką kita, tik tų iš 100 tūkstančių esamų žemdirbių šiai dienai, tik apie 1000 asmenų uždirba daugiau negu 3000 eurų per mėnesį. Tai vat šitas skaičius pasako viską, kokia yra žemės ūkio būklė. Nes daugelis žemės ūkio užsiimančių tuo verslu, tai yra tik šeimos išlaikymas. Bet sutikit, yra tie du dalykai ir išimtis ūkininkams, žmonėms, kurie iš žemės ūkio veiklos verčiasi, ir kirtis vilniečiams, kurie nebalsuoja už jūsų partiją. Gaila, kad taip su asmeninam, kad vilniečiams yra pagal registrų centrų domės. Gerai, aš supratau. Tai paskutinis dalykas, paskutinė tema, tai kas dabar visur girdėti, dėl ko vyksta ginčai, automobilių taršos mokestis. Prezidentas Gitanas Nausėda pareiškė, kad pirmiausia turėtų būti įvestas automobilių prabangos mokestis ir tik po to galbūt taršos, nes dabar, kai siūlomas tik taršos, tai didina socialinę atskirtį. Jūs pritarite prezidento pozicijai ar ne? Mes turėtumėm aiškumą įvest, kad labai žmonės maišo, kad čia bus nuolatinis mokestis ir nuolat mokamas, sakym, kaip yra Latvijoje, bet tai turim pasakyti, kad tai bus tik registravimo metu. Tai atskiria iš karto visus žmonės, kurie turi ir kurie nežada pergius, tai mokėti nereikės nieko. Jeigu žiūrite kitą pusę, mes taip pat duosim ir paskaitą įsigyti švaresnėm automobiliam. Bet tai bus apie 30 milijonų. Ir jeigu mes iš šio mokesčio surinksim apie 25, tai realiai mes paskaitį daugiau skirsim, negu surinksim, jeigu į skaičių žiūrim. Bet juk čia viskas aišku. Tie žmonės, kurie neįperka euro 6 standarto atitinkančių automobilių, naujų automobilių, jie perka senesnius ir taršesnius ne todėl, kad norėtų teršti, o todėl, kad jiems neužtenka pinigų tiem naujiems automobiliams elektromobiliams. Tūkstančio kažkokia tai valstybės parama, 1000 eurų neišgelbės jų, nepagerins jų situacijos. Jie neįpirks to brangaus automobilio. Bet tai nereiškia, kad būtinai reikia labai brangų. Yra
mažos taršos atitinkančių automobilių ir senesnio. Na, bet jie nekainuoja 5-6 tūkstančius eurų, kad tas tūkstantis jau kažką išspręstų, nulemtų. Ne, iš tikrųjų yra, kur jau 6-7 tūkstančius galima mažiau taršų nusipirkti. Bet iš tikrųjų, ką Europos komisija mums sako, jų praktiškai Lietuva ir dar viena šalis tik yra likus, kuris neįsivedė šio mokesčio. Ir Euro komisija mums jau sako, mes galbūt galvosim apie sankcijas, jeigu jūs nieko nedarote. Mhm. Tai vat nieko nedaryti taip pat negali. Tai ką, visus persodinsim į smartus ir į mažalitražius automobilius? Persodinti tikrai nepersodinsim, jeigu žmogus turi gerą automobilį, galbūt ir 10 metų. Jeigu turi didelį automobilį, kurio vežioja didelę šeimą, tai jis nukentės, jo šeima nukentės. Jis nukentės, turės susimokėti tik tuo metu, kai registruos automobilį. Žodžiu, jūs pritarsit tam planui, kuris dabar yra svarstomas? Ne, iš tikrųjų dabar situacija, kad mes jau nebegalim nieko nedaryti. Kad tai yra jau pats optimaliausias variantas iš visų ir mažiausiai skausmingas pasirinktas. Jau dar mažiau skausmingo, turbūt sudėtingas. Žmonės sako, kad tai panašu į pasipinigavimą. Paprasčiausiai yra biudžeto skylė, na, užlopkim. Ne, bet aš todėl ir noriu pasakyti, kad paskaitai skirsim 30 milijonų, o gausim pajamų 25. Tai kur čia pasipinigavimas, kurioje vietoje? Supratau. Ačiū. Prašau.